Nu va, šiandieną turim šeštadienį, pagrindinę dieną varžybų. Turėjome 2 valandas treniruočių. Sekėsi tikrai, sakyčiau, gerai. Poriniuose top 32 turėjom Bairaną, tai reiškia, kad... O pirmi 4 važiuoja vieni, nes nesikvalifikavo atitinkamas skaičius dalyvių, o tik tai 28, dėl to turėjau Bairaną ir važiavau vienas. Top 16 susitikau su Šveicaru. Jisai pakankamai šiaip lėtas, lyginant su mūsų technika, tai buvo sunku susitvarkyti važiuojant paskui. Bet manau visumoj pavyko tikrai neblogai ir teisėjai skiria man pergalę. O top 8 susitikau su Kristaps Bluš, šiek tiek pergyvenau, bet šiaip tikrai viskas būtų buvę gerai, jeigu ne pirmų važiavimų. Trajektorija buvo puiki, viskas puiku. Į paskutinį klipiną gavosi persimečiau ir tiesiai pataikiau ant išorinės linijos, ant kurios yra slidžiau. Ir panašu, kad link galo važiuojant išorinę liniją, šiek tiek asfaltas pasiverčia ir šiuo atveju panašu, kad žvyriuko buvo. Tai to pasiekoje išslydo vienas ratas ir prieš pat finišą išslydo ir antras ratas. Kas reiškia labai smarki klaida. Paskui suvažiavau, manau, neblogai. Susiekiau, bet teisėjai pripažino jo pergalę. Manau, kad šiandien tikrai galėjome lipti ant podiumo, bet yra kaip yra. Čia toks sportas ir viena klaida reiškia kelialapį namo. Taip kad ačiū visiems palaikiusiems, ačiū partneriams, be kurių turbūt čia nebūtume. Ir lieka savaitė, kraunamės automobilį, ruošiamės Omanui. Bus įdomu. Uhu! Tarp kitko, turbūt likome 5. Taip, kad nėra blogai.